O, sveikas. Sveikas. Sveiki ir jūs susirinkę į mūsų YouTube kanalą. Mes esam Vogue Automotive. Mano vardas Kristijonas, čia mano brolis Povilas. Ir šiame kanale jūs galite tikėtis daug modifikuotų mašinų, daug styling dalių, daug performance dalių ir daug carbon fiber. Prekiaujame vokiškų automobilių tuningo ir performanso dalim, tokiem automobiliam kaip BMW, Mercedes, Porsche. Kurdami šitą YouTube kanalą mes norėtume parodyti visą progresą, su kokiais automobiliais dirbam, su kokiam detalėm dirbam, nuo pat pradžios iki galutinio rezultato. Mūsų įmonės kelias prasidėjo prieš 6 metus Anglijoje. Realiai prasidėjo nuo vieno produkto, tai buvo Alpina stiliaus priekinis splitteris BMW senajam penktukui, E28 rykliui. Būdamas forumuose, tiesiog skaitydamas ir domėdamasis tuo, pamačiau, kad žmonės ieško šito produkto, ypač iš Jungtinių Amerikos valstijų ir negali niekur gauti apart originalaus ir tai sulimituota produkcija. Man pavyko surasti formas Lietuvoje ir tiesiog galvoju pabandysiu, nukepsiu keletą produktų, pasižiūrėsim kaip eisis. Tai ta prekyba visa prasidėjo nuo Anglijos buto balkono ir tiesiog toliau taip rutuliojosi, kad pamačiau nišą ne tik body stylingo detalėm seniem automobiliam, tačiau ir naujesniem BMW ir Mercedes. Ir pradėjau prekybą internetu, susiradęs kokybiškus tiekėjus, kokybiškom karbono, stiklo audinio ir ABS plastiko detalėm. Kol po 3 metų atvažiavo mano brolis Kristijonas ir tiesiog visą tai perkeliam į antrą lygį. Jo, ir pradėjom plėstis, įsteigėm 2 skirtingus brandus. Tai vienas brandas yra Vogue Automotive, kuriame būtent pardavinėjom styling dalis, taip pat developinom savo produktus ir taip pat VA Motorsports, kuriame fokusavomės į performance dalis. Tai būtų air intake, downpipe, charge pipe. Taip pat pradėjom dirbti su gerai žinomais ir naujesniais brandais, tai tokie kaip Mishimoto, Cobra Suspension, MMR. Tiesiog turim asortimentą pasiūlyti visam paketui, pavadinkime tai body stylingas kartu su performance. Tam ir norėtume specializuotis ir toliau pateikti kokybišką produktą, parduoti kokybišką produktą automobilio entuziastam. Žodžiu trumpai, jeigu kažko trūksta jūsų mašinai, tai jūs galite nueiti į vogueautomotive.com ir ten galimai rasit viską, ko reikia tiek jūsų performance, tiek stylingo reikmėm. O dabar gal apie projektukus, ne? Galim apie mašinos projektus prašnekėti. Tai visi mūsų car projectai prasidėjo nuo paprastų variantų, tai yra BMW F20, F30. Daužytų BMW, taip. Ir ką mes jiem padarėm, tai tiesiog paprastas modifikacijas, mums ganėtinai paprastas, tai yra uždėjom ABS plastiko splitterius, body kitą, pridėjom savo karbono tokį žiupsnelį. Ir paskui dar sumastėm, kad visai būtų įdomu pabandyti ir kitą nišą, tai būtų pasimti kemperį, taip pat daužyti. Taip, tai tą kemperį pasiėmus pavyko dar ir pakeliauti šiek tiek, panaudoti pagal paskirtį, bet po kemperio išaugo mum apetitas dar labiau ir užsimanėm kažko egzotiškesnio. Tai buvo, man atrodo, svajonė. Gal labiau mano negu Kristijono, nes aš kai pamačiau tą mašiną pirmą kartą, kai jinai išėjo 2005 metais, tai man buvo wow, kažkas tokio ir aš galvojau, tikrai vieną dieną bus. Tai vat ir buvo daužyta, buvo juodas 2005 metų Porsche 911 997 Gen 1 Porsche. Jisai buvo gavęs tiek biškį priekį, bet pagrindas buvo galinis ketvirtis ir galas, nes galų varomas automobilis turbūt
Turbūt greičiausiai buvo pamestas greitkelį, apsisuko ir trenkėsi iš tvoro, tai buvo ir priekinis, ir galinis mušimas, gale reikėjo biškį atitampyti. Tai tiesiog nusprendėm ne tik sutvarkyti tą mašiną, bet ir pridėti šiokio tokio, pavadinkim, galbūt grožio, galbūt poskonio ir sudėjom PD GT3 RS body kitą visą. Tai visą priekinį buferį keitėm, visą galinį buferį dėjom, slenkščiai, galinis dekas su spoileriu. Visai gavosi gražus automobilis, sudėjom KW važiuoklės komplektą. Sekė antras Porsche, tik tai buvo 997.2. Buvo pasirinktas dėl to, kad 9972 neturėjo jokių problemų su varikliu, AMS golio problemų ir borskoringo, tai tiesiog buvo variantas, saugus variantas, aišku, jų kainos šiek tiek brangesnės, bet tai buvo investicija į ateitį ir tiesiog padaryti dar vieną Project Carą. Tai buvo labai panašus dizainas kaip ir pirmojo, kai darėm, tačiau pakeitėm visą galą, dadėjom deklidą GT3 RS karbono, pridėjom savo detalių, kaip kanjardus ir biškį pridėjom arklių, tai IPD plenumą, inteiką, crossover pipesus sudėjom išmetime. Ir visai gavosi gražus ir ganėtinai galingas variantas. O kalbant apie projektus, būsimus projektus, tai yra vienas mažesnis projektas ir kitas didesnis projektas. Mažesnis projektas yra BMW F22 M235i X-Drive'as. Ir aš manau, kad tai yra labai geras Baby M2 variantas, kuris su mūsų modifikacijomis atrodys išskirtinai. Bus išskirtinis, manau tikrai, Lietuvoje bus išskirtinis jisai. Ir Lietuvos gatvėmis galės išskirtinai dar dėti. O yra dar didesnis projektukas, kuris, manau, dėl kurio mes čia visi ir susirinkom. O didesnis projektukas, dėl ko susirinkom, tai būtų, iš kur tas projektas atsirado. Praeitais metais mes su broliu nuvažiavome į Eseno automobilių parodą. Eseno automobilių paroda yra bene didžiausia visoje Europoje modifikuotų automobilių paroda, kurioje susirenka vis daug labai brandų ir performance, ir body stylingo, ir detailingo, ir taip toliau. Ir mes tiesiog užsikėlėm savo tikslą galbūt pastatyti savo projektinį automobilį, mūsų įmonės projektinį automobilį Eseno parodoje šiais metais. Tai va čia mūsų kelionė prasideda su šita mašina, ar spėsim ar nespėsim, turėsim realiai suspėt, bet kelias prasideda čia ir dabar. Ką, važiuojam? Važiuojam.
projektukas. Nusipirkom BMW G82 M4 Competition X-Drive. Raudonos spalvos, Toronto Red, norėjosi raudonos, nes turėtų labai gražiai atrodyti su mūsų aksesuarais. Tai mūsų kelias į Eseną prasideda čia. Jungia medžiagą. Nu ką, žiūrim, ką turim. Reikia apeiti aplink mašiną, pasižiūrėti, ko mums reikės, kas dužia, kas nedužia, ar rasim kokių siurprizų ar ne. Tai gal pradedam nuo priekio ir toliau eisim tolyn. Tai po kapotu kaip ir viskas vietoj, variklis vietoj, ar kuriasi ar nesikuria, dar neaišku, bet matysim. Nu čia amortiko sensoriaus adaptyvaus reikės, nes fiškė matau išlūžus. Laikiklis, kiek reikės atitempt, matysim. Čia jau su tampytoju kalbėsim, žiūrėsim kokie reikalai. Iš priekio reikės viso teliko su visom plasmasėm. Išorinis radiatorius vienas geras, antro nėra. Nutrauktas, bet standartą nedėsim, kadangi dirbam su savo partneriais. Tai dėsim iš Ishimoto, toliau variklio tepalo aušintuvas. Čia sustumtas su visais laikikliais, su šlango, manau viską reikės keisti. Paskui transmisijos aušintuvas, jisai kaip ir geras. Tik tai jisai nelyt šiek tiek pastumtas, tai toliau, kai nusardysim priekį, tada matysim, ar reikės, ar nereikės. Abi lempos, aišku. Kas iš važiuoklės. Tai žiūrėsim, kokioj stabilizatorius atsuktas kažkodėl. Dėl kažkokios priežasties, nežinau, nusimsim ratus, tada pasižiūrėsim. Kitoj pusėje traukia lūžus, tai va traukia pasikeisim ir tada pabandysim užsikelt ant pakelėjo ir pasižiūrėti, kas ten iš apačios darosi, kokia situacija. Dėl traverso dar neaišku, galbūt jisai pastumtas, bet irgi su tampytoju pašnekėsim ir pasižiūrėsim kokią situaciją, ką toliau daryti. Jeigu reikės, pirksim naują. Ne pigus, bet pirksim naują. Tai bandom eiti aplink mašiną ir žiūrėti, ką turim. Šitas sparnas tvarkoj, kadangi smūgis buvo anoj pusėje, tai tenai mušimas. Reikės kapoto bet kokiu atveju. Toliau sparno vieno reikės, bet keisim abudu, bet paliksim tai siurprizų, tiek kapotą, tiek sparnus. Ratai šitos pusės viskas tvarkoj. Toliau pats šonas, skydelės, irgi viskas gerai, kadangi smūgis anoj pusėje buvo. Stogas karbonas irgi nieko nepažįstas. Tas akmuo nukrito nuo širdies, nes ganėtinai brangus daiktas. Toliau ratai abudu šitos pusės tvarkoj, bet ratai irgi bus siurprizas, nes visus 4 keisim, įdėsim 20 ir priekį tiek gale. O kokius sužinosit vėliau. Galas kaip ir viskas tvarkoj, išskyrus šitą pusę, tai per viršutinį difuzoriaus trimą kažkur tai perbraukta. Pačio difuzoriaus trūksta,
bet nieko tokio, dėsim savo. Viršutinį trimą irgi dėsim savo, reflektoriaus trūksta, čia nėra didelė bėda. O toliau kaip ir viskas tvarkoj, aišku, buferis dažysis, bet kokiu atveju, nes turim daužtą šitą ketvirtį. Su ketvirčiu žiūrėsim, pasitarsim su tampytoju, nes jisai įstumtas. Čia irgi riskė tokia yra, bet aš manau, kad mes jį sugebėsim atstumti, pastatyti vietą. Toliau durys kaip ir sveikos, išskyrus patį veidrodį. Veidrodis buvo užlenktas ir visos plastmasės sulūžusios. Tai jų mums reikės, o pats korpusas lyg tai kaip ir viskas tvarkoj su visais mechanizmais. Toliau priekinis ratas, tai manau mes jo neišgelbėsim, net negelbėsim, kadangi visus 4 ratus keisim, kaip ir sakiau, į 20. O kas toliau su važiuoklė tenai po rato, tai pasižiūrėsim nusiėmę ir užsimetėm pakelėjo, kokia ten situacija. Taip pat mums reikės ir priekinio stiklo, nes visas kilęs sudaužytas čia keleivio pusėje, nes airbagas iššokęs. Einam vidų. Žiūrim, ką turim viduj. Salonas baltas, gražus, murzinas, bet čia nedidelė problema, nes išsivalysim. Baisiai geras salonas, ne, Kristi? Turėtų prirūkytas. Smirda, čia hebra tusino. Žodžiu, turim visas pagalves šovusias, panelės, vairo airbagai, abu kelienių, tiek keleivio, tiek vairuotojo, abidvi užuolaidos. Užėjai gal, Kristi, vidų. Pasakok. Visi diržai, visų diržų šoviniai šovė, nes matyt 4 sėdėjo avarijos metu. Čia taip turi būti. Čia galima užlenkti. Tai su salonu bus reikalų, bet atiduosim visus airbagus ir diržus daryt. Pamatysit kur, nuvešim, atiduosim. Bet visą procesą turbūt pamatysit video eigoj, nes viską reikės nusiardyt. Ardysim kelmą, ardysim visą priekinę panelę, nes reikės išsitraukt, visas sėdynės išsiimsim ir žiūrėsim, ką čia rasim. Bus darbo prie salono, nes norisi padaryti atsargiai ir neskubant, nesulaužant nieko. Su salonu kaip ir viskas aišku, sekantis mūsų etapas būtų užsikurt mašiną, tai pabandysim kurt sekančiam epizode, pažiūrėsim ar kuriuose ir neturim jokių kitokių surprizų. Tada pasikeisim tą traukę keleivio pusės, dešinės pusės stabilizatorių prisisuksim ir pabandysim įsikelt ant pakelėjo, pasižiūrėti, kas ten darosi apačioj. O apibendrinant, tai susipažinot su mumis, mūsų veikla, mūsų projektinė mašina. Ačiū visiems žiūrėjusiems, nepamirškit palaikinti, pasubscribinti ir susimatysime kelyje į Eseną. Judam toliau. F22 M3. X-Drive'as. E28 senajam rykliui. Ir tiesiog forumuose... Ką? Švintą garsą. Dėl kurio, manau, visi mes čia ir susirinkom. Sveikas. Dar ir daug carbon fiber. Carbon fiber. Carbon fiber. Suvėlė, bet gerai.
Ir ką, pasikeisim